Na kągi, sveiki vėl sugrįžę ir prisijungę prie geltonojo kanalo. Jeigu tik tai pirmą kartą prisijungėte, tai sveiki atvykę į virtualią parodą Mokykla 2020-ieji. Kągi, mes šiandien vėl kalbėsime apie iššūkius. Jų be abejo daug sukėlė ir iškėlė nuotolinis mokymas pandemijos karantino metu. Ypač be abejo, tas iššūkiai palietė visas tikslinės auditorijas. Viena iš tų tikslinių auditorijų yra mokiniai turintis specialiuosius ugdymo poreikius. Ir kaip suderinti nuotolinį ugdymą bei specialųjį ugdymą ir kaip paversti tai į kažkokį tai modelį, kviečiame šnekėti Artur Adam Markevič. Visų pirma, sveiki Artur, ar girdite mane? Taip, girdžiu, sveiki. Aš neturėjau progos, tai pasinaudosiu tiesioginio eterio progą. Pasveikinti jūs laimėjus Meilės Lukšienės premiją. Džiaugiuosi, turėjau dėstytoją, kuris irgi buvo laimėjęs Meilės Lukšienės premiją. Dabar turiu didžiulę garbę būti ir pašnekovu tokio asmens. Taip pat Vilniaus Šilo mokyklos mokytoja, specialioji pedagogė Vaida Mozikienė. Sveiki, Vaida, ar girdite mane? Sveiki, girdžiu, dabar jau galiu ir kalbėti. Tai sveiki. Šaunu, reiškia, mes visi pasiruošę, tikiuosi, lankytojai ir žiūrovai irgi pasiruošę. Tad eteris jūsų. Kaip jau buvo pasakyta, mūsų pranešimo tema yra nuotolinio mokymo specialio ugdymo modelis. Ir galbūt pradžiai tokia pagrindinė informacija apie šį modelį, kad mes žinotume, apie ką kalbame ir kokiame kontekste naudojame tokį nuotolinio mokymo būdą, tai visų pirma, mūsų tikslinė grupė buvo didelių ir labai didelių specialiųjų ugdymosi poreikių pradinių klasių mokiniai, tai yra mokiniai, kuriuos mes kaip mokytojai mokome. Ir pirmą kartą pritaikėme šitą modelį šių metų pavasarį, kai buvo paskelbtas karantinas. Ir svarbu paminėti, kad prie šio modelio prisidėjo mokytojų ir kitų specialistų komanda. Mes, kai sužinojome, jog turėsime dirbti nuotoliniu būdu, priėmėm sprendimą sujungti savo pajėgas ir tai irgi buvo susijęs su, kaip ir privertė mus, gerąją to žodžio prasme, sujungti mūsų klases į vieną auditoriją. Tai tiesioginės pamokos metu iš esmės dalyvavo apie 30 mokinių. Ir čia irgi matote skaidrėje paminėti įrankiai, kuriuos mes naudojame ir informacijos sklaidai, ir užduočių pateikimui, ir taip pat tam gyvam susitikimui su mūsų mokiniais. Nepaslaptis, jog nuotolinis mokymas pavasarį buvo didelis iššūkis visiems specialiesiems pedagogams ir mokytojams, kurie dirba specialiose klasėse. Tas iššūkis, sakyčiau, buvo dvigubas ir mes komandoje reflektuodami apie tai, su kokiais dabar sunkumais mes susidurėme, tai supratome visų pirma, jog neįmanoma perkelti mokyklos į namus. Tai yra visiškai dvi skirtingos aplinkos, visiškai du skirtingi kontekstai. Kitas dalykas, mokiniams namuose gali pritrūkti individualios pagalbos, kurios jie dažniausiai susilaukia mūsų mokykloje. Kitas iššūkis, tai yra ribotas mokinių savarankiškumas. Mums atrodytų toks elementarus veiksmas, kaip įjungti kompiuterį arba pažiūrėti į laikrodį, kada reikia prisijungti į pamoką. Mums atrodo, kad yra paprasta, tačiau mūsų pradinukams tai buvo misija neįmanoma, bent jau pradžiai. Na ir taip pat mes supratome, jog iššūkių yra tiesioginė priklausomybė nuo tėvų. Prisiminkime, kad pavasarį tėvai turėjo irgi savo darbą, dirbo nuotoliniu būdu, tad tikrai turėjome derinti savo kaip mokytojų planus su tėvų planais. Kas yra svarbu, kad būtent komandoje mes svarstydame apie tuos iššūkius ir kaip juos čia išspręsti ir apeiti, visgi supratome, kad tie iššūkiai gali būti ir mūsų galimybės, kurias reikia išnaudoti. Bet pirmiausia, turėjome tiesiog permastyti ugdymo tikslus
Ir supratome, jog bent jau karantino laikotarpiu mes turime pakeisti savo mokymo kryptį ir iškelti kitus reikalavimus. Tai visų pirma, mes stengiamės savo nuotolinio mokymo metu palaikyti mokinio santykį su mokytoju bei skatinti mokinio socializaciją su klasės draugais. Tie, kas dirba su specialiųjų ugdymosi poreikių vaikais, ypač su vaikais turinčiais autizmo spektro sutrikimą, žino, kad bet koks pokytis, staigus pokytis gali sukelti didelį nerimą, didelį stresą ir mūsų užduotis buvo irgi parodyti tiems vaikams, jog visgi nei mokytojas, nei jo draugai niekur nedingo, jog mokykla yra, tik tai dabar turime mokytis kažkokiu kitu būdu. Tai tas santykis palaikymas buvo ypatingai svarbus. Sekantis tikslas, kurį mes savo iškėlėme, tai yra išlaikyti mokinio įgūdį mokytis. Irgi galbūt žinote, kad vaikai, kurie turi mokymosi sunkumo, kartais jiems užtenka savaitę padaryti atostogų pertrauką ir jie jau grįžta ir matai, kad turi viską pradėti mokytis iš naujo, atgaminti tuos įgūdžius. Tai mes labai norėjome neprarasti to mokinių įgūdžio mokytis. Ir taip pat mes siekiame formuoti mokinio kasdienio gyvenimo įgūdžius namų sąlygomis. Tai išnaudoti tą naują aplinką, kurioje dabar buvo mokinys. Ir paskutinis tikslas, kurį irgi mes savo iškėlėme, tai yra padėti šeimoms organizuoti dienotvarkę ir rutininę veiklą, nes žinome, kad tokio chaoso ar sumaišties buvo nemažai. Tai apie modelio principus dabar pakalbėsiu aš. Tai kas buvo svarbiausia, tai buvo komandinis darbas. Kaip ir Artūras jau minėjo, kad pirmiausia, tai mes susibūrėm į vieną, sakykime, grupę, tai atskirų klasių mokytojai, kiekvienas su savo patirtimi, kiekvienas su savo metodais ir turėjom tai apjungti į vieną vientisą pamoką, į vieną vientisą tokį metodą, ką mes taikysim, ką darysim per pamokas. Tai pirmiausia, tai mes sujungiam klases ir pradėjom galvoti, kad mokinių įgūdžiai yra skirtingi, mokinių galios yra skirtingos, tai turėjom kažkaip tą apjungti ir padaryti, kad būtų kiekvienam apie kiekvieną vaiką pagalvota ir kiekvienam vaikui pritaikyta. Ir aišku, tas komandinis darbas, tai gal jisai vyko sklandžiai todėl, kad mes pasidalinome vaidmenimis. Kiekvienas turėjom tam tikrą savo sferą, už ką mes buvom atsakingi. Ir tai iš pradžių gal buvo toks nuoseklus kiekvieną dieną tą patį darymas, bet vėliau mes pradėjom kaip ir keistis veiklomis, kad kiekvienas patirtų, ką vienas daro, ką kitas, ką galėtų patobulinti tam darbe, kokias išvalgas pasakyti apie tai. Tai galbūt toks ir dabar mes turim tokią situaciją, kad vis dėlto labai džiugu, kad mes pamatėm kiekvieno savo kaip kolegos išskirtinumą, pamatėm jo stiprybės, galėjom pasimti kažką savo ir tam kitam mokytojui duoti taip pat. Tai kas dar yra labai buvo svarbu, tai aiški komunikacija. Vaikams turintiems specialių ugdymosi poreikių yra labai svarbu, kad jie žinotų, kas vyksta ir kas bus vėliau. Nes tai suteikia ramumą, tai mes mokom vaiką planuoti, ką dabar aš veiksiu ir kas po to bus. Tai labai buvo reikšminga perkelti ir į pamoką, kuri vyko tiesiogiai. Tai mes labai aiškiai savo iškomunikavom, kas po ko turėtų vykti ir kaip apie tai mes pranešim vaikų jo tėvams. Ir aišku, be ko nevyksta ugdymas, tai be vizualizavimo. Tai viskas turėjo būti paaiškinta piešinėliais, simboliais, nes turim vaikų, kurie yra neverbalūs ir jie negalėtų atsakyti. Tai galvojom, kad kiekvienas vaikas būtų įgalintas. Kiekvienas vaikas turėtų žinoti, ką jisai mato ir kas tai yra. Tai tas vizualizavimas mūsų pamokas lydėjo visą laikotarpį karantino. Ir šiaip mes taikom mokyklai tą vizualizavimą. Mūsų vaikai turi žinoti, kaip ir čia yra paveikslėlėje, jūs matot, nuotraukos namų darbai. Tai reiškia, dabar yra nuotrauka, o po to mes darysim namų darbus. Tai
Dar mes taikėm attention autism metodą. Tai yra metodas, jį mes taikom ir mokykloje, ir kilo mintis, kaip perkelti būtent į nuotolinę pamoką. Šito metodo tikslas yra skatinti komunikaciją, spontaninę komunikaciją vaikų, pasitelkiant motivuojančiom veiklom, vizualiką. Tai kitaip tariant, vaikas negali atsispirti šitai veiklai, jis traukiamas ir tas dėmesys jo išlaikomas. Apie tai mes dar kalbėsim šiek tiek toliau, apie šitą metodą. Ir mums buvo svarbu, kad šito metodo dėka mes įtrauktume kuo daugiau vaikų į mūsų veiklas. Taip, ir iš tikrųjų, kokie buvo mūsų prioritetai, kuriant tą modelį ir kuriant tą nuotolinio mokymo procesą, tai mes norėjome užtikrinti aiškę mokinio ir jo šeimos dienotvarkę. Taip, mes turime daug pavyzdžių ir socialiniuose tinkluose mes girdėjome, kad daug tėvų jautė tokią sumaištį, kad iš visų galų mokytojai siunčia užduotis, neaišku, kaip ten ką daryti, kada gražinti ir panašiai. Tai mūsų prioritetas buvo aiški komunikacija, aiški dienotvarkė, tai tėvai nustatytą valandą vieną kartą per dieną gaudavo skelbimą su visa informacija apie sekančią dieną, ir ta sekanti diena irgi dažniausiai buvo pastovi valandą prasidėdavo tiesioginė pamoka, tai tėvai tikrai galėjo organizuoti savo laiką ir prisitaikyti prie mūsų tvarkaraščio. Ir kitas dalykas irgi savo veiklom, užduotim, kurias mes siūlėme nuotolinio mokymo metu, tai jos buvo orientuotos į vaiko savivertę ir vaiko galios pajautimą. Tai visų pirma, norėjome, kad vaikas sudalyvavęs mūsų pamokoje įsitrauktų į tą pamoką ir irgi norėtų į tą pamoką grįžti sekančią dieną, kai išgirsta, kad visgi turi ten grįžti. Na ir taip pat aiškus ir saikus reikalavimai. Čia galiu pasidalinti tokią istoriją, kurią mes su Vaida irgi žinome, paskambino mums iš kitos mokyklos mama ir ji sako, žinokite, aš jau nekeliu ragelio, kai man skambina specialusis pedagogas, nes aš žinau, kad jis klaus, kodėl dar neatlikome tų užduočių, kurias turėjome atlikti, ir užduos dar naujų užduočių. Tai iš tikrųjų tai galėjo kelti didelį stresą visai šeimai. Ir mes iš tikrųjų nebandėme tėvams, jog mes galime suorganizuoti visą vaiko dieną, užtikrinti tą ugdymą visai dienai, bet mes galėjome prisiimti atsakomybę už vieną dienos elementą, kuriame vaikas galėtų dalyvauti ir jaustis rūpiamas ir svarbus. Galbūt aš dar Artūrai patrinsiu, kad galbūt ir buvo tikslas, ir mes buvom atviri su tėvais, kad tai nebus tų akademinių žinių skatinimas arba mokymas. Tai svarbiausia buvo tuo metu palaikyti emocinį ryšį su vaiku, parodyti jam, kad mes tavęs nepalikom ir niekas nepasikeitė, mes esam čia, mes esam kitame formate, bet mes esam su tavim, su tavo šeima. Tai kaip ir Artūras sako, tikrai toj erdvėj buvo tiek tėvų rašymų, kad tikrai buvo perkrauta, visi siuntė užduotis, visi galvoja, kad jūs tik darykit, bet negalvoja apie tą šeimą. Tai mes kaip ir šiek tiek išsianalizavom šituos dalykus, tai ir nusprendėm, kad bus labai aiški komunikacija ir labai bus aiškus mūsų tikslai. Ir jūs galite susipažinti su tokia supaprastinta mūsų taikyto modelio struktūra. Tai mes derinom asinchroninį ir sinchroninį mokymosi būdą. Tai viskas prasidėdavo nuo ryto rato, kai į tėvų Facebookus ateidavo filmukas su pamokos struktūra. Ir ten vaikas kartu su savo šeima galėjo susipažinti iš anksto, ką jie veiks per pamoką, kad nebūtų kažkokio netikėtumo. Ir taip pat tas filmukas įvesdavo į dienos temą, į dienos užduotį.
Ir po to nustatytą valandą prasidėdavo pamoka, tiesioginė pamoka, kuri trukdavo apie 40 minučių, kartais truputį ilgiau. Ir ta pamoka susideda iš 5 tokių elementų. Tai pirmiausia yra sudominimas, kuris būtent remiasi attention autism metodu. Sekantis elementas tai yra pasakojimas. Po to buvo mankšta arba kažkoks aktyvus judesys kartu su visais vaikais. Ketvirtas elementas yra namų darbų apžvalga, tai yra grįžtamojo ryšio suteikimas vaikams. Ir galiausiai irgi klasės valandėlė, kai mokiniai išsiskirdavo į savo klases ir galėdavo artimiau pabendrauti su savo mokytoju. Ir po to jau asinchroniniu būdu irgi tie vaikai turėjo atlikti vieną namų darbų užduotį ir ją mums nufotografuoti ir atsiųsti, ir taip tas ratas iš naujo prasidėdavo sekančią dieną. Tai dabar mes plačiau apie tą kiekvieną elementą truputį papasakosime. Tai jau kaip ir paminėjau, ryto rato užduotis buvo parodyti pamokos struktūrą vaikui, kad jis žinotų, ko reikia tikėtis. Ir kitas dalykas, tai irgi tame filmuke mes mokėm vaikus tokių paprastų gestų kalbos, kurie buvo susiję su tos dienos tema, kodėl mes pasirinkom būtent mokyti gestų kalbos, nes visų pirma, daugumai vaikų tai atrodo toks beveik žaidimas, jiems smagu atkartoti, ką dabar čia mato ekrane arba ką rodo mokytojas. O kitas dalykas, tai irgi yra galimybė tiems vaikams, kurie nesugeba žodžiais, balsu išsakyti savo norų, savo poreikių, tai suteikia jiems tam tikrą įrankį. Tai mes irgi pasirinkdavom tokius gestus, kurie, nu, būtų naudingi vaikui jo kasdienybė, jo būtyje, jo dienotvarkyje. Tai dabar tikiuosi pavyks mums pažiūrėti tokio filmuko pavyzdį. Tik nekalba kažkodėl, ar turim. Gerai, tai jeigu nekalba, aš galiu įgarsinti. Kibirėlis, pasaka, šokiai, namų darbai, klasės valandėlė. Ir dar kartą viską pakartojam, kad vaikams būtų aišku. Manau, kad ar turi tau teks pačiam savei garsinti ir pasakyti. Ką galėsiu veikti, yra atostogas. Ilsėtis, taip, galėsiu ilsėti. Taip, tai atsiprašome, kad nėra to garso, dabar būtų man per sudėtinga kažkaip surasti tą funkciją, kaip pasidalinti ir garsu, bet čia yra vienas iš tokios dienos to įvado ryto rato pavyzdžių, kuriuos tėvai su vaikais žiūrėdavo prieš pusryčius arba po pusryčių, ir taip jau vaikas galėjo žinoti, ko tikėtis iš pamokos. Aš gal dar Arturai tik papasakosiu truputį apie tą pačią, kad simbolis ir gestas buvo visada lydimas kartu, kad vaikams, kurie yra neverbalūs, mes ateity galėtume rodydami šitą simbolį ar išmokyti jo gesto, kad tas vaikas įgautų kuo daugiau galimybės komunikuoti ar simbolis ar gestu.
Tai antras modelio etapas tai yra sinchroninis pamoka, tai reiškia, mes turėjom tiesiogę, tai yra kibirėlis. Ir paaiškysiu, kas yra tas kibirėlis, jūs dabar galvojat, ką čia su tuo kibiru pamokos metu galima veikti. Tai iš tiesų yra attention autism metodas, kurį mes taiko mokykloje ir kaip jau minėjau, tai tokia veikla, mes turim sugalvoti tokią veiklą, kad vaikas negalėtų atsispirti joje nedalyvauti. Ir aišku, buvo savaitės temos ir iš to kibirėlio, tai gali būti dėžutė ir Artūras turbūt parodys video, kad iš šito dėžutės kibirėlio mes ištraukėm tris tokius nerealius daiktus, judančius, sukančius, bėgančius. Į ką vaikai, koks mūsų buvo tikslas, kad vaikai, mes gautume vaikų dėmesį, tą pirminį dėmesį, kad jie atkreiptų, kas čia vyksta, labai įdomaus. Ir kai mes jau tą pagavom, tai mes turėjom antrą etapą ir tame antrame etape mūsų buvo tikslas išlaikyti vaiko dėmesį kuo ilgiau veikloje. Ta veikla yra taip pat visokiausiai įdomiausi dalykai, krentantis smėlis, miltai barstomi, būtent tai yra susijęs su tema, bet mums svarbu buvo, kad nuo to pirmo etapo gavimo dėmesio mes gautume tą ilgesnio dėmesio išlaikymą ir kad vaikas įsitrauktų į tai. Šito metodo yra keturi etapai, bet mes jau trečio ir ketvirto etapo nesugebėjome perkelti į nuotolinį mokymą, todėl kad tame turi būti vaiko sąveika su suaugusiuoju ir atlikimas užduoties, tai mes šiek tiek kitaip padarėm, bet labai noriu pasidžiaugti, kad būtent šito metodo sukūrėja Džina Dėvis, jinai visą laiką nuotoliniu būdu mus konsultavo būtent, kaip mes turėtume tą modelį pritaikyti būtent savo pamokose ir galbūt Artūras dabar gali parodyti, apie ką tai yra. Mhm. Tik aš dabar galvoju, aš vėl rodysiu be garso, tai mes tik tai parodysim tą kibirėlio patį principą, bet jau to antro etapo nerodysim. Tik tai dar pridėsiu, tiesiog, kadangi be garso mes čia žiūrėsime, tai tas kibiras irgi, nu, yra susijęs su tam tikra staigmena, kad kodėl tas dėmesys irgi sukausto, kad kaip Vaida pasakė, kad tas daiktas visų pirma yra kažkoks ypatingas, arba jis skleidžia garsą, arba jis gan ilga, juda, bet taip pat yra, o kasgi po to bus iš to kibiro. Tai aš irgi dar parodysiu, tai kaip ir pradžioj matėte, aš užrašau, kas vyksta dabar. Ir kas bus po to, kad vaikai žinotų tą seką ir, aišku, jie jau žino ir jie laukia to pirmo ir antro etapo. Ir kaip ir matot, čia ištraukiam visokių daiktų, kas galėtų vaikus sudominti. Ir tikrai jiems tai patinka. Ir, aišku, mes mokom vaikus ne tik, kad sutelkti dėmesį, bet mes mokom tokių dalykų, kaip laukti, kai tu turi tik žiūrėti, tu negalimti tų daiktų, tu turi laukti savo eilės, laukti, kol mokytoja tave pakvies. Mokomės tokių dalykų, kaip žiūrėti mokytojo veidą ir stebėti jo veido mimikas, ką jos gali reikšti, nes kai žinom, kad ypatingai autistiškiam vaikam yra labai sunku nuskaityti nuo žmogaus veido apie jo emociją, tai šito metodo būdu mes tai skatinam vaikus daryti, kad jis atkreiptų dėmesį ir galbūt toks pagrindinis dalykas, ką mes darom šito metodo būdu, mes vaikam parodom, kad mes galim klysti, kad mes galim mokytis iš klaidų, kad klaidos tai tik mus moko daryti dar kartą ir daryti taip teisingai, bet klysti iš klaidų, kad mokomasi yra. Ir nieko baisus, kad aš čia suklydau ir mūsų šito metodo metu būna daug dalykų, kad man ir dažai galbūt ir kitam mokytojui nukrenta, bet tu pasakai, kad o, jie iškrito, bet aš galiu juos sutvarkyti. Mes rodom vaikam, kaip mokintis išeiti iš tam tikrų situacijų, kaip mokintis, kad padarei klaidą, bet tu ją gali su tuo susitvarkyti ir kad tai nekiltų vaikui kažkokių emocinių bangų, kad nebūtų vaikui nerimo kažkokio, kad aš negerai padariau. Tai aš čia verdu sriubą, jeigu matot, ir vaikam rodau, kaip tai galima padaryti, koks procesas, kaip vyksta ir tą dėmesį pratesti jų į mane.
Taip, tai galvoju, kad galime pereiti prie kito elemento, kadangi ir laiko jau mums tuoj pritrūks, tai kad visgi tą visą tą modelį galėtume pristatyti, tai pereinam toliau. Ir tas trečiasis to modelio elementas buvo pasakojimas. Šitas pamokos etapas buvo skirtas klausimo įgūdžio stiprinimui ir lavinimui, taip pat asociacinio suvokimo, emocijų pažinimo stiprinimui, žodyno plėtimui. Ir ką mes pasakojom, tai iš tikrųjų ieškojame ir kūrėme skaidres su įvairiom vizualizacijom, ir tas po to tuos pasakojimus, tas skaidres patys gyvai per pamoką įgarsindavom. Tai iš tikrųjų galbūt čia svarbu paminėti, jog mes buvome prieš siuntinėjimą kažkokių YouTube filmukų ar iš kito šaltinio, kur jau yra viskas įgarsinta, nufilmuota, parodyta, nes lavinamo efekto tas turi žymiai mažiau negu tada, kai tu girdi vaikų emociją, kai tu irgi, kai vaikas girdi pažįstamą balsą, jis tada tiesiog supranta, kad tai irgi nėra pakartojama, kad tai yra gyva, nes jeigu vaikas tiesiog žiūri kažkokį filmuką, jis galiausiai supranta, kad tą galima atsukti, tą galima to nestebėti ir galima tiesiog praleisti. Tai iš tikrųjų ir ragintume kurti tas vizualizuotas pasakas, čia jūs matote irgi paveiksliukai, mes ieškodavom Twinkle puslapyje tų pasako ir tiesiog po to išversdavom ir patys juos įgarsindavom, bet irgi filmuodavom, ne tik tai rodydavom pasakas, bet filmuodavom filmukus iš mokyklos, kad iš vaikų pažįstamos aplinkos, pavyzdžiui, iš jų klasės, arba filmuodavom žmonės, kurie dirba mokykloje. Ir kitas irgi pasakojimo formatas, tai buvo kažkoks eksperimentas arba receptas, kuri mokytojas arba auklėtojas parodydavo iš savo virtuvės, ką galima būtų padaryti. Ir tai buvo tokia papildoma po to užduotėlė vaikams, kurią jie gali pakartoti namuose. Arturai, dar aš galiu prisidėti, kad tas skaitimas buvo iš pradžių po vieno mokytojo. Vienas mokytojas skaitydavo, bet ilgainiui mes supratom, kad mes turim jungtis ir skaityti vaidmenimis, kad skatintume vaikus atpažinti kitokį, sakykime, tembrą balso, intonaciją, kad pratinti prie tų dalykų, kurie yra skirtingi. Ir galbūt, kodėl mes nedėjom YouTube filmuko, tai galbūt, kad mes negalim konkuruoti su tokiais dalykais, kurie yra vau kažkokie dalykai, tai, bet mes turim išmokyti vaikus sutelkti būtent dėmesį į tą žmogų, kuris yra šalia, o ne ten kažkur toli ir su kažkuo apie kitką. Tai būtent gal ir buvo tas tikslas skaityti vaikams pasakas. Tai viskas, tiek norėjau pasakyti. Ir čia yra mankšta. Tai kas mankšta, tai kiekvieną dieną buvo irgi jungiama į mūsų nuotolinio to modelio komponentas, tai labai vaikam patiko, todėl kad tiesiog visi turėdavo įsitraukti į tai, nes tai vyko gyvai, mes visi sustodavom ir darydavom mankšteles arba rankų mankštelį, arba tiesiog sportuodavom atsistoję. Ir faktas tas, kad negalėjo būti šalia žmogus, kuris sėdės ant sofos ir nieko neveiks, turėjo būti įsitraukę visi tėvai, visi šeimos nariai, nes tik pavyzdys gali vaikui uždegti norą dalyvauti kartu, nes jeigu tu matysi, kad kažkas sėdi, tai kodėl aš tai turėčiau daryti. Tai į tą visą mankštos etapą įsitraukdavo visa šeima, visi noriai tą darydavo ir aišku, tai buvo šiek tiek vaikam poilsis nuo tam tikrų dalykų, nuo klausimosi, kam reikia labai sutelkti dėmesį. Tai ta mankšta šiek tiek buvo kaip ir pertraukėlė, pasiruošimas tolesnei eigai, ką mes toliau veiksime. Taip ir čia mes į šį etapą pakviesdavom arba kūno kultūros mokytoją, arba ergoterapijos specialistę, kuri tiesiog lavindavo per judesius ir smulkę motoriką ir tą neverbalią komunikaciją.
Ir tai irgi buvo ir būdas pailsėti truputį nuo sėdėjimo prie kompiuterio, taip pat būdas pažaisti, bet ir mokytis kinesteziniu būdu. Ir čia irgi matome pavyzdį, kur vaikai pirmiausia turėjo užduoti surasti savo aplinkoje kažkokį žaislą ir po to su tuo žaislu pakartoti judesius, kuriuos rodė specialistė. Namų darbai. Taip, tai kalbant apie namų darbų apžvalgą, tai noriu atkreipti dėmesį, kad tai buvo ypatingai svarbus pamokos etapas, nes šio etapo metu, šį etapą vaikai labai laukdavo, nes jo metu tai buvo jų namų darbų festivalis, kai jie galėjo pasidžiaugti vieni kitais, pamatyti, kad va, mokytojas kompiuteryje visiems rodo jo atsiųstą nuotrauką su jo darbeliu, su jo nuveikto veiksmu, girdė savo vardą ir iš tikrųjų tai buvo elementas, kuris ugdė savivertę, o ta savivertė galiausiai peraugdavo į motivaciją. Vaikai ir toliau norėdavo vykdyti tas užduotis, nes jie norėjo gauti tų apdovanojimų, tiesiog pamatyti savo darbą ir pamatyti, kad kiti irgi jį mato. Ir čia pastebėsiu, kad tai buvo grįžtamojo ryšio teikimas patiems vaikams, nes žinote, kad nuotolinis mokymas be grįžtamojo ryšio, jeigu tu tiesiog siunti užduotis ir gauni tas užduotis ir nieko toliau neįvyksta, tai greitai tas ryšys nutrūksta. Ir čia matote pavyzdžių, kaip būtent vaikai atlikdavo mūsų pateiktą užduotį, čia jie turėjo kažką padėti sutvarkyti namuose. Ir irgi įdomi istorija, kad mama sako, vaikas labai nemėgsta tvarkyti ir padėti, bet kai sužinojo, kad jeigu jis nesutvarkys, tai jo nuotrauko, nu kaip nebus nuotraukos per pamoką, tai jis atrado savyje tą motivaciją, nu, išbandyti namų ruošos veiklą. Čia mes kalbėjome apie profesijas, tai irgi mokinys parodė, kaip jam patinka gaminti, kaip jis gali įsitraukti į gaminimo procesą. O kita tema yra kalbėjimas apie transporto priemonės. Ir matote, kai kurie vaikai, kurie moka rašyti, tai irgi užrašydavo tai, ką jie fotografuoja. Ir būtent čia matote, kad mūsų tas užduoties padarimo įrodymas buvo būtent nuotrauka. Vaikai patys mokėsi fotografuoti arba tiesiog kartu su tėvais fotografuodavo tai, ką daro. Ir galvojame, kad tai iš tikrųjų yra tas įgūdis, kuris yra mūsų kasdienis įgūdis. Mes visi karts nuo karto traukiam fotoaparatą, norėdami kažką užfiksuoti, kažką įsidėmėti, matome įdomią skaidrę, jį iš karto nufotografuojame. Ir tą patį gali daryti ir tie vaikai, ypač kai jie užauks ir norės būti savarankiški. Ir klasės valandėlė buvo paskutinis etapas, tai sakykime, kad iš pradžių jos nebuvo šitos dalies būtent pamokoj, bet vėliau mes pastebėjom, kad vaikam trūksta būtent to asmeninio ryšio su savo mokytoju, su savo klase, nes kaip jau ir Turas minėjo, kad iš pradžių buvo apjungta daug keletą klasių, tai apie 30 vaikų, tai aišku, kad tai jau yra didelė grupė ir joje pamatyti savo draugą ar mokytoją tu gali tik tai keletą minučių, ne pradžioje, tai nusprendėm, kad vis dėlto reikia vaikams gražinti atiduoti tokį indėlį ir susitikti su jais atskirai. Ir galbūt mes pradėjom galvoti, o ką mes galim veikti toje pamokoje ir tada visi nusprendėm, kad mes turim vieną bendrą dalyką, tai yra mūsų prisiminimus. Tai mūsų prisiminimai yra apie tai, kaip mes vykom į išvykas, apie tai, kaip mes dalyvavom veiklose, apie tai, kaip šventėm šventes. Tai tas yra tokio bendrumo, mes radom tą bendrumą, kas buvo man kaip mokytojai labai brangu, kaip vaikui tai yra labai brangu tas prisiminimas, ką aš veikiau, kaip dar galėjau eiti į mokyklą. Tai ta pamoka, tas etapas būtent šios klasės valandėlės metu buvo, mes peržiūrėdavom nuotraukas būtent iš kažkurios tai išvykos, vaikai, kurie galėjo kalbėti, jie galėjo pasakyti, tie, kurie yra neverbalūs, jie tiesiog pirštuku rodė ekraną, prisimindami vieni kitus.
Ir galbūt mes irgi ilgainiui pastebėjom, kad vaikams tas vat, atsisveikinimas kažkaip vyksta toks labai staigus ir norėjosi to vaiko emocijos, norėjosi žinoti, kaip tas vaikas jautėsi visos tos pamokos metu. Tai paprašėm tėvelių, kurie, kad jie padarytų vaikams šypsenėlės, ten linksmas, kitas ramus, ten liūdnas ir kad kiekvienos pamokos pabaigoje vaikai, kurie negali kalbėti, jie parodytų, bet šiaip buvo visiems skirta tos šypsenėlės, tie, kurie gali kalbėti, jie parodydavo ir pasakydavo, tai mes gaudavom tą atgalinį ryšį iš vaiko, būtent sužinot, kaip jis jautėsi tuo metu. Galbūt jam kažkas ir nepatiko, bet mes žinojom apie jo emociją, jis mums ištransliavo, tai ta klasės valandėlė tokia buvo tokio susitikimo, prisiminimo valandėlė. Ir jau užbaigsime pristatymą šio elemento papasakojimo, nes jau kaip ir viršėjom tą laiko, galbūt yra klausimų, bet šitas elementas buvo labai svarbus ir labai diskutuotinas, todėl būtent namų darbų uždaviniai, užduotis, mes iš tikrųjų labai ilgai svarstėm ir dažnai kaip ir persvarstę keitėme ir užduočių turinį, ir užduočių formatą, nes jau pradžioje paminėjome, kad iš tikrųjų atsisakėme to siaurai suprantamo akademinio ugdymo, tai yra raidžių rašymo, skaičiavimo ir panašiai, nes galvojome, kad visų pirma tai gali sukelti didelę įtampą, nes nuotoliniu būdu labai sudėtinga suteikti kiekvienam pagalbos, kad jis pajustų, jog tai yra, jam yra svarbu, jog tai yra jam aktualu ir gali tą padaryti. Tai mes tas užduotis formavome taip, kad vaikas visgi galėtų labiau praplėsti savo orientaciją namuose, buityje ir suformuotų kažkokiu konkretų įgūdį, pavyzdžiui, fotografuoti arba susitvarkyti arba pastebėti kokį nors daiktą. Ir pradėjome nuo labai paprastų užduočių, kad pavyzdžiui, surask savo mėgstamą žaisliuką arba parodyk savo lovytę arba parodyk, kuo reikia valyti dantukus. Ir galiausiai jau perėjom prie tokių platesnių užduočių, kur reikia kažką sutvarkyti, palaistyti, pasodinti ir panašiai. Ir tam, kad kiekvienas galėtų įsitraukti į tą procesą, užduotis buvo sudaromi trimis variantais. Kiekviena šeima, kiekvienas vaikas galėjo išbandyti, kuris variantas jam labiau tinka. Tai čia matote trijų variantų užduotis. Vienas variantas yra palaistyti augalą ir nufotografuoti, kaip tu tą darai. Kitas variantas yra dar prirašyti raidę nurodytą. Ir trečias variantas yra parašyti visą žodį. Ir pagal savo galimybės vaikas galėjo pasirinkti vieną ar kitokią užduotį. Ir ką čia noriu atkreipti dėmesį, kad labai mums buvo svarbu, kad užduotis pateikti taip, kad jas tikrai galėtų suprasti vaikas, nes užduotis yra skirta vaikui. Galima pasirinkti strategiją, kad tiesiog siunti tėvams instrukciją, ką reikia padaryti ir jau tėvų atsakomybę, kaip vaikas tą supras ir padarys, bet tada tas vaikas yra tiesiog pasyvus dalyvis tos užduoties. Tuo tarpu, kai tu bandai vizualizuoti, struktūruoti įvairiais būdais perteikti tą užduotį, tada vaikas jaučiasi bendradarbis, jaučiasi, kad tai yra jo užduotis, jam skirta užduotis. Tai čia irgi buvo tas labai svarbu. Ir tiesiog mes čia truputį netgi matavom, kokia yra mūsų modelio nauda, bet manau, kad galbūt tiesiog, jeigu čia kils kažkokių diskusijų, tai galėsime apie tai pasikalbėti. O kas norėtų plačiau visgi susipažinti su tuo modeliu, tai kviečiu internete surasti Lietaus vaikų žurnalą. Ten yra būtent aprašytas mūsų tas modelis gan plačiai su pavyzdžiais, tai 7 žurnalo numeris, o užduočių, kurias mes siuntėme tėvams, vaikams, pavyzdžiai yra patalpinti Vilniaus švietimo pažangos centro puslapyje. Tai irgi galima ten pažiūrėti kažkokių pavyzdžių. Tai mes gal baigiam tuo, kad ką pasakė tėvai, kaip jiem tai atrodė, nes jie turėjo išgyventi su vaikais tą sunkų laikotarpį,
Tai svarbiausia tokie žodžiai, kurie mums palėtė širdis, tai kad jūs nebandot priversti padaryti daug, o tik tai, ką vaikas realiai galės įveikti. Ačiū jums. Tai mums buvo labai svarbu išgirsti, kad mes vis dėlto, ką pažadėjom, tą įvykdėm ir netesėjom savo žodį. Tai ačiū jums labai uždėmesi. Ir nežinau, dabar, jeigu yra kažkokių klausimų arba pastebėjimų, tai kažkas mums apie tai pasakys. Ačiū Jums už pranešimą. Taip, Jūs tikrai neklystate, klausimų ir pastebėjimų yra. Tai aš nieko nelaukdamas pradėsiu uždavinėti, garsinti klausimus. Viena iš žiūrovių klausė, ar nėra svarbiausiai atsižvelgti į mokinio gebėjimus ir paties mokinio savitumą? Juk kiekvieną mokinį turime ugdyti taip, kad jis išsiugdytų savarankiškumo ir atsakomybės jausmą. Taip reikia pagalvoti. Mes kaip ir sakėm, kad mes nebandėm perkelti mokyklos į tą nuotolinį ugdymą. Mes turėjom galvoti tą patį, kaip, čia galbūt aš kaip supratau klausimą apie tą individualų daugiau dėmesį šitam vaikui kaip darbo individualiai. Bet mūsų tikslas buvo, kad tie vaikai liktų kaip klasė, kaip grupė, kad jie savi turėtų ryšį, kad tas ryšys nedingtų su vaiku. Apie individualias užduotis mes išsprendėm ir taip problemą, nes yra vaikų, kurie net, sakykime, kurių motorika neleidžia atlikti net ir tų darbų, kaip ir kuriuos mes rodėm. Bet tačiau mes su tėvais radom tokių būdų, kad įgalinti tą vaiką, padaryti tą užduotį kitaip. Ir tėvai atsiųsdavo jo, sakykime, video, kaip tas vaikas reaguoja į tai užduoti, kaip jisai, kaip, kokia jo emocija, koks jo indėlis į tą darbą. Tai aišku, kad mes visą laiką turim atsižvelgti vaiko individualumą, bet būtent šiuo metu mes turėjom vaikam parodyti, kad vis dėlto mes niekur nedirbom, mes esam čia su jumis ir mes toliau dirbam su jumis ir būnam su jumis. Tai aš apie tai tik, gal Artūras kažką kitaip suprato. Aš galbūt dar tiesiog pridėčiau prie to, ką sako Vaida, kad tas individualumas yra labai svarbus ir tikrai mes stengiamės, kad kiekvienas vaikas galėtų įsitraukti į tą mokymosi procesą savo veiksmu, savo aktyviu dalyvavimu, bet labai svarbu nesupainioti tokios individualios prieigos prie mokymo su tokiu atskirimo jo nuo visų. Reikia prisiminti, kad mes visi esame tokios socialinės būtybės ir norime būti kartu. Ir tas irgi mūsų modelis buvo nukreiptas į tai, kad visgi vaikas po karantino metu nepasijustų, kad jis kažko negali, kad dabar jis čia, kur visi yra draugai, kur yra tas jo visas gyvenimas, kuriame jis gyvena, bet kad jie gali vieni kitai išdžiaugtis. Tai kad va, tas individuali prieiga nenuslopintų tokio mūsų vidinio noro būti su visais, būti kartu. Gal aš dar irgi vis tiek pridėsiu, kad galbūt mes, kai dirbam kabinetuose, taip turim tą individualų, sakykime, sąlytį su vaiku, tai galbūt taip mes kažkokį įgūdį gal ir daugiau išlavinsim, bet būtent tam kabinete, bet labai yra gaila, kai tas vaikas išeina iš to kabineto ir to įgūdžio neįsineša kažkur kitur. Ir jisai turi tik sąveiką su tuo žmogum ir gali tik su tuo žmogum tą įgūdį ir turėti. Tai mūsų tikslas yra, kad komunikuoti, bendrauti, dalyvauti veikloje, tai būtų įgūdis vaikų, tas įgūdis, kad vat, aš galiu būti šitoj grupėj, aš galiu, kad ir šipsotis, bet būti kartu su visais esančiais. Pratau, ačiū Jums už atsakymą. Dar vienas klausimas, cituosiu. Kaip suprantu, Jūs mokote tik specialiųjų poreikių turinčius vaikus. Gal turite kokių nors pasiūlymų, kaip diferencijuoti nuotolinį ugdymą bendrojo ugdymo mokyklos klasėje, kur yra tik tai dalis vaikų turinčių specialiusius ugdymo poreikius? Pavyzdžiui, iš 24 mokinių 5 tokie. Ačiū, prideda. Tai aš galbūt pabandysiu atsakyti šitą klausimą, nes irgi turėjau progos karantino metu dirbti ir bendrojo ugdymo mokykloje, tai
Tai iš tikrųjų tie principai, kuriuos mes čia jums pristatėme, juos galima perkelti į savo bendrojo ugdymo klasę. Visų pirma, pavyzdžiui, kalbant apie užduočių, apie pagalvojimą, koks užduoties formatas bus prieinamas tam vaikui. Nes vaikas kartais nori atlikti užduotį, bet jam atlikimo formatas yra neprieinamas. Tai tiesiog tai nėra labai didelė investicija pagalvoti, kokiu būdu vaikas gali atsiskaityti arba įsitraukti į tą procesą. Kitas dalykas pamokos metu irgi suteikti kiekvienam vaikui vaidmenį, net jeigu jis negali perskaityti tai, ko mes prašome išskaidęs, bet jis gali, pavyzdžiui, nežinau, nu, valdyti laiką arba pateikti parodyti kažkokį piešinį tuo metu, kai girdi tekstą ir panašiai. Tai yra diferencijuoti tą užduotį, keičiant pateikimo formatą. Ir kitas dalykas yra labai svarbu, ypač nuotolinio mokymo būdu, išnaudoti, kaip, mūsų, manau, stiprybė buvo ta, kad mes sugalvojome dirbti komandoje ir mokykloje kiekvienas mokytojas gali dirbti komandoje ir bendrojo ugdymo mokyklose yra specialieji pedagogai, socialiniai pedagogai, logopedai, psichologai ir juos įtraukti į tą mūsų pamoką arba juos įtraukti į pamokos planavimą yra labai svarbu. Tai yra, nu, to pat, dažnai mokytojas tiesiog pamiršta apie tą pagalbą, apie tą potencialą, kurį gali išnaudoti. Žinoma, viskas dar priklauso nuo mokyklos kultūros, ar yra tas būdinga, bet visada galima pradėti tokį, pateikti tokį pasiūlymą. Tai aš galiu dar truputėlį pasakyti, aš esu tas žmogus, kuris mano, kad vaikams turi būti viskas labai aišku, mes turim, ar tai turi vaikas specialių ugdymosi poreikių, ar jis jų neturi, tai tas pamokos struktūravimas, visas aiškumas išdėstymą, kas po ko vyks, nes tikrai teko irgi susitikti nuotoliniu metu su tokia, kad vaikas neišbūna prie ekrano, ten kažkas, bet tada mes sakom, tai galbūt reikėtų tam vaikui užrašyti viską aiškiai. Galbūt jis nėra tas vaikas, kuris galės tavęs paklausti kaip mokytojo prieš visus, aš nesupratau, ką, kur man dabar ką daryti, tai tas vizualizavimas, tai aišku, kad raidė tai irgi yra simbolis, žodis yra simbolis, surašyti vaikams, kas po ko vyks, tai yra įneša vaikam aiškumo, kad ramumo, kas vyksta pamokose ir tai visiems vaikams galioja. Tai gal, jeigu už padės, kuris klausia žmogus, tokie paprasti dalykai, tai džiaugsime. Na ir greičiausiai, jog tai bus paskutinis klausimas jums, šis klausimas skrieja nuo manęs. Jūs abudu esate iš Šilo mokyklos. Mano klausimas būtų, ar būtent nuotolinio mokymo ir dabartiniu metu, ar matėte kažkokių panašaus tipo, sakykime, ar labai gretimo kažkokio tipo modelių sukurtų kitose mokyklose? Ir jeigu taip, palyginus su tais modeliais, ar matote savo modelyje kažkokių tai pranašumų arba trūkumų? Gerai, tai nežinau, aš tada pradėsiu, Vaida, jeigu norėsiu užbaigs, tai su tokia nuotolinio mokymo sistema pritaikyta specialiųjų ugdymosi poreikių mokiniams, iš tikrųjų nesu susidūręs, bent jau nebuvo dalintasi viešoje erdvėje tokiais modeliais. Ir dažniausiai būdavo dalinosi pedagogai kažkokiais užduočių rinkiniais, tai yra pasiūlymais, ką galima nusiųsti mokiniui, kad jis tą su šeima padarytų. Bet aš galvoju, mūsų to modelio stiprybė tai yra visų pirma tai, kad jis palaikydavo tą santykį su vaiku, kad visgi mes norėjome pasimatyti su tais vaikais, o ne tik tai bendrauti per užduotis, atliktas arba neatliktas. O kitas dalykas, kad tas mūsų nuotolinio ugdymo organizavimas buvo labai struktūruotas ir tai buvo tokia vieninga sistema.
Tai yra ne kažkaip atsitiktiniai dalykai, kurie atsiranda mokyme, bet tai buvo tokia vieninga sistema, kuri veikia nu, daugmaž kaip būtent kaip laikrodis, kaip tam tikras algoritmas, kuris irgi įvesdavo tam tikrą tvarką, kuri buvo reikalinga karantino metu. Gal aš tada papildysiu, kad būtent apie nuotolinį mokymą mes jau šiek tiek buvom kalbėję ir kitose seminaruose. Ir po vieno seminaro aš gavau skambutį, kai skambino mama ir sako, žinot, ką jūs darot, gal galit pakonsultuoti ir mūsų mokytoją, nes aš nebegaliu atsiginti, kaip ir Artūras sakė, tų užduotėlių, tai varo mane į neviltį, varo vaiką. Tai gal, sako, galėtume pasidalinti. Tai faktas, kad tokio tipo nuotolinio mokymo nebuvo kaip mūsų sukurtas modelis. Galbūt mes nežinom apie tai. Jeigu kažkas atsirastų, tai aišku, būtų labai įdomu susitikti ir galbūt mes dar geresnį modelį atkurtume. Ir tai aš manau, kad mums pavyko nemeluoti tėvam, pavyko nemeluoti vaikam, kad mes liekam su jumis ir padarom tai, ką mes galim geriausiai šiuo metu. Tai tiek. Tai labai labai džiugu girdėti, kad galite tvirtai pasakyti, kad pavyko. Ir mano subjektyvė nuomonė ir kaip matau daugumos mūsų lankytojų nuomonė, ką šiandien savo pranešimu padarėte, tai mažų mažiausiai ką padarėte, tai įkvėpėte. Davėte įkvėpimo veikti, ieškoti būdų, metodų, tuos metodus pritaikyti ir tikrai pagelbėti tiems, kuriems tos pagalbos labiausiai reikia. Tai dar kartą dėkoju už skirtą laiką, už jūsų pranešimą, linkiu kuo didžiausios sėkmės. Su mumis buvo Vaida ir Artūras.